metimus iš vidutinio tolimo nuotolio. Čia paklaida yra vos 1%. Stabdomi maždaug vienodai. 20 arba šiek tiek daugiau baudų yra metę visi šie krepšininkai, o Mindaugas Kupšas pasinaudot savo ūgio ir kūno pranašumu. Kupšas. Antrą šansą nepaleidžia Mindaugas Kupšas. Jie atkovoti du kamuoliai. Vienas rezultatyvus perdavimas. Mindaugas Kupšas. Bičkauskis maitinamas kamuoliais Kupšas. Uteniškiams. Reinhardo kablys blokuojamas. Pusantros sekundės turi svečiai. Ailandas turi jausis labai drąsiai, žaisdamas prieš Danisevičių. O Mindaugas Kupšas įsūdo jau 23-ąjį tašką varžovams. Visi fanai būrėsi LKL Facebook'o puslapyje.